Antradienį prieš pietį Kėdainių mieste prasidėjo šventinis šurmulys. Po miestą specialių kariškų sunkvežimių keliaujantys persirengėliai varo čiūčelą iš kiemo. Šiuo metėje šventėje net kanapinio ir lašininio kovos nebuvo, tad kėdainiečiai iš kiemo varė ir degino visas blogybės. Kad žinokit, gamtoje viskas ir maišosi, o užgavenės visada lietuvių tradicijose yra užgavenės. Tai šiandien mes sugalvojom ne žiemą varyti, nelabai jos mes ir turim, bet čiūčelą išlydėti. Čiūčelą išlydėsim su visomis mūsų ydomis, blogybėmis. Į už jūrų marių išleisim. Tuoj pat čia pavaišinsim visus saulės simboliais blynais ir keliausim į geležinkelio stotį. Ten sodinsim ją į traukinį ir tiesiog palinkėsim, kad niekada pas kėdainiečius, į jų širdis, jinai negrįžtų. Taigi su švente. Tradicinėje užgavinių šventėje netrūko nei dainų, nei šokių, nei vaišių. Trankėje šventėje sutikti kraštiečiai sakė, jog ši šventė jų širdise visuomet pažadina pavasarį. Ar švenčiat užgavinės? Visada, visada. O kaip švenčiat? Su blynais įvairiais vaišinam. Aš labai gerai, su dainam. Apsirengiu visais velniais. Vadas buvau, mano mašina būdavo pakaišyta. Autūktis, tai gardis įvaizduoja, kiek čia išėjai. Muzikanta viskas. Dainos plyšų visą gatvį. Labai smagiai.